Tai kitą dieną. Ir jie yra kažką reiškia, po teisybė, kas ten žino, tai galėtų. Jie visur, pas mūsų anukas mano vienas, nu kokį vieną sezoną buvo toks užsidegti. Aš nežinau, kas čia tokia, kad visur palikti savo, tą tokį, kažkokias tai raidės. Ir toks būna azartas, kad nieks nematytų, kad nieks nepagautų, kad nieks... Paskui šitą baigėsi, vis naujų ir naujų yra žmonių, kurie savo tas raidės paliekia.